Sveiki, mėlyjei, kviečiu pamatyti šio savaitės nacionalinio kino naujienas. Debiutinio pilnametražio vaidybinio Mariaus Ivaškevičiaus filmo Santa laukiame išties nekantriai. Ir galų gale džiaugiuosi pranešdama, kad rytoj sulauksime romantinės dramos premjeros. O kol kas kviečiu pažiūrėti jaukų ir šiltą interviu su filmo režisieriumi ir scenaristu Mariumi Ivaškevičiumi. Į kiną aš, reiškia, ėjau kitaip, su kitokiais planais, negu į teatrą. Į teatrą aš ėjau kaip dramaturgas ir nors bandžiau porą kartų režisuoti, bet iš tikrųjų tai buvo irgi labiau, taip sakant, toks mokymasis apskritai darbo su aktoriais, darbo reiškia, su medžiaga ir pasiruošimas labiau kino režisūrai. Va, o kine man iš tikrųjų mane domina būtent režisūra, o ne rašymas kinui ir todėl, tai yra iš tikrųjų ta vieta, kur aš noriu realizuoti save iki galo. Praktiškai visas filmavimas išsidėliojo į keturias dalis ir pirmas filmavimas buvo Lietuvoje gruodį ir mums, reiškia, aš maniau, kad mums labai, reiškia, nepasisekė, taip sakant, Dievas nuo mūsų nusisuko, nes buvo visiškai toks gruodis kaip šiemet, be sniego, žolė žaliavo. Paskui supratau, kad iš tikrųjų tai kaip tik buvo privalumas, tai buvo pliusas, nes kai mes vis dėlto gavom tą Laplandiją, tą tokią gražią, reiškia, tokį idealią žiemą, tai Vilnius su to savo pilkumu, jisai suveikia kaip labai geras kontrastas, reiškia, tai Laplandijai, nes kitaip iš tikrųjų ten žiema ir čia žiema, tas persikėlimas erdvėje nebūtų toks, toks ryškus, toks matomas ir gražus. Labai būdavo įdomu išsiruošti darbą, reiškia, atsikeli ir iš esmės kokių 15 minučių tu apsirenginėjai, kaip žygiu į mėnulį, reiškia, išlipti iš erdvėlaivio, nes ten dvejas apatinės kelnės, tada, reiškia, jau tą kombinezoną viršaus, čia dar papačia, nežinia ko, tada užsimauni tuos sunkius, reiškia, soler batus, tada, reiškia, aikšteliai dar didėsi kaukė, jeigu yra labai šalta. Iki to gyvenime man neteko, reiškia, taip save įvilkti į tokią formą. Iš tikrųjų buvo planas, kad šitas vaidmo, kad bus Ingos Jankauskaitės vaidmo. Bet taip atsitiko, kad kai mes gavom pagaliau finansavimą, Inga tapo dvynukų mama, kaip tik, reiškia, to pačiu metu ir faktiškai jos dalyvavimas šitame filme tapo neįmanomas. Va, ir tada pradėjom ieškoti, kas galėtų būti dar. Ir labai buvo ilgos paieškos, kol galų gale atsirado Sandra ir, manau, iš tikrųjų, šiandien dienai Lietuvos kontekste tai buvo geriausias pasirinkimas šitam vaidmeniui. O čia šitam filmu, tiesą sakant, aš įsivaizdavau jaunesnį aktorių. Man atrodo, kad jis turėtų būti maždaug 32-34 metų. Ir tokio amžiaus aktorių aš ir ieškojau Suomijoje pradžiai. Niekaip negalėjau rasti, viskas buvo pro šalį, viskas, ką jie darė, buvo kažkas ne taip ir aš negalėjau suprasti, kame yra paslaptis. Kol galų gale analizuodamas supratau, kad ko gero amžius, yra klaida su amžiumi, tai turi būti vyresnis vyras. Ir tada, aišku, iškart akis nukrypo į Tomį, nes jisai, reiškia, toj kategorijoje yra vienas ir vienintelis, iš esmės, tokio kalibro. Ir mes su jais susiskambinom. Sutarėm, kad atvažiuosiu, padarysim bandymą. Nuvažiavom su Sandra, padarėm bandymą iš pradžių, su vienu iš tų atrinktų 30 mečių. Ir po jo iš karto su Tomiu. Ir tai buvo kaip diena ir naktis, ta prasme, tiesiog, Korpela iš karto pasirodė, tarsi scenarijus būtų parašytas jam. Tai buvo taip tikslu, taip stipru, kad praktiškai nebliko jokių abejonių. Reikėjo, taip sakant, planuojant iš tikrųjų filmavimus lankstumo, kad jis galėtų vaidinti, nes
jis turėjo tuo metu dar du didelius filmus, ir mes turėjom kažkaip įsiterpti. Ir plus dar buvo viena problema, tam estiškam filmui jis buvo priaugęs 20 kg, reiškia, jie buvo jo paprašę. Ir dar reikėjo kažkaip tai, kad reiškia, jisai baigęs tą savo vaidmenį, spėtų kiek įmanoma numesti tų kilogramų, nes buvo toks, tapęs tokiu dideliu, reiškia, miško žmogumi. Dabar jis yra toks visai lieknas ir aš net nesuprantu, kaip jis iš tikrųjų sugeba žmogus čia tas aktoriaus galimybė priaug 20, numes 20 kg, bet jis sakė daugiau gyvenimis tokių turbūt eksperimentų savim nedarys, nes dėl to tas grįžimas atgal yra pakankamai sunkus į savo formą. Turiu sumanymą naują filmą, jis bus šiuolaikinis filmas, tokia, sakykime, meilės istorija, bet tokia ne visai standartinė meilės istorija, bet kol kas palikim, taip sakant, toliau paslaptį. Nors vykstant žiemos ekranų festivaliui, vis dažniau girdime apie prancūzišką kiną, tačiau Prancūzijoje yra girdimi ir lietuviško kino aidai. Didžiausiame Europos trumpametražių filmų festivalyje Clermont-Ferrand, kuris vyksta Prancūzijoje sausio 31 vasario 8 dienomis, agentūra Lithuania Shots jau antrą kartą pristatys naujausius lietuviškus trumpametražius filmus. Apie šio festivalio svarbą ir lietuviškų filmų pristatymą jame papasakos Lithuania Shots agentūros projektų koordinatorė Marija Razgutė. Clermont-Ferrand trumpametražių filmų festivalis yra pats svarbiausias trumpametražių filmų festivalis tiek Europoje, tiek pasaulio mastu. Tai yra tarsi Kanai pilno metro filmams. Ir šiemet jau bus antri metai, kai Lietuva prisistato ten kaip šalis su lietuviškų trumpametražių filmų nacionaliniu standu. Šiuo metu Clermont-Ferrand festivalį ir mugė mes agentūra organizuojame lietuviškų trumpametražių filmų market screeningą. Tai yra uždara rodymą festivalių programų sudarytojams, televizijų programų sudarytojams, pardavimo agentam, platintojams. Ir šio seanso metu rodysim 5 lietuviškus trumpametražus, mūsų manimu, kurie yra labiausiai verti to. Organizuodami šį market screeningą norime atkreipti visų dėmesį į Lietuvą kaip šalį, kuri turi tikrai daug įdomių trumpametražių filmų. Iš vis važiuoja 12 lietuvių delegacija, tai yra prodiuseriai, režisieriai, mes kaip agentūros atstovės, Lietuvos kino centro atstovas važiuoja, tai žodžiu, nesame tik tai dviejų žmonių iniciatyva, bet tai yra visa lietuviškų trumpametražių filmų industrijos delegacija, kuo labai labai džiaugiamės iš tikrųjų. Pagaliau apie Lietuvos kino talentus, filmus ir kūrėjus prabilo žiūrovai. Pusantro mėnesio internetinėje erdvėje visi tie, kurie myli kiną, galėjo balsuoti už savo simpatijas ir favoritus. Tad dar neišblėsus emocijoms, su dideliu džiaugsmu pristatau jums vakar Vilniuje įvykusių pirmųjų internetinių kino apdovanojimų Kinfo nugalėtojus. Vakar buvo išdalinti 14 apdovanojimų. Metų kino renginių tapo Vilniaus tarptautinis kino festivalis Kino pavasaris. Metų kino erdve Forum Cinema Svingis. Metų muzikiniu takeliu žiūrovai išrinko filmo Emigrantai muziką. Metų aktoriumi titulavo Vytautą Šapranauską už vaidmenį filme Valentinas Vienas. Metų aktorė paskelbta Anastasija Marčenkaitė už vaidmenį filme Ekskursantė. Metų dokumentinių filmų pripažintas Lino Mikutos Dzūkijos jautis. Metų trumpametražių filmų Oksanos Burajos, Liza namo. Metų operatoriais paskelbti Marius Komičius ir Darius Baltakys už darbą filme Emigrantai. Metų scenaristu tapo Ekskursantės scenarijaus autorius Pranas Morkus. Metų prodiuserė Vaida Kanopaitė už darbą Emigrantuose. Metų režisieriumi tituluotas Audrius Juzėnas už filme Ekskursantė. Na, o metų vaidybinių filmų tapo Justino Krisiūno Emigrantai. Vakaro metu buvo įteiktas ir specialusis Kinfo apdovanojimas, kurį skyrė kino naujienų tinklalapio žurnalistai ir fotografai. Šis prizas atiteko filmui Ekskursantė, kuris buvo įvertintas kokybiškiausių metų filmų. Šiandien tiek naujienų iš lietuviško kino pasaulio. Iki kito karto.